Labas. Čia yra palėpė, kur gyvena tavo minčiukai. Jie kaip ir tu, po ilgos dienos yra pavargę ir saldžiai miega. Ir kaip ir tu, greičiausiai kažką sapnuoja. Čia galvūnas, labai galvotas minčiukas. Labai mėgsta skaičiuoti, suskaičiuoti, apskaičiuoti, priskaičiuoti ir išskaičiuoti, net sapnuodamas. Meila. Taip, jūs išgirdote gerai. Meila. Ji pasikeitė paskutinę raidę, nes nori būti ypatinga. Bet ji ir yra ypatinga. Svajoklė. Baubūnas. Labai padykęs minčiukas. Kažkaip viskas jam išeina atvirkščiai ir išvirkščiai. Net sapnai. Rodo švinta. Minčiukams laikas keltis. Labas rytas, galvonai. Labas rytas. Kaip išmiegojai? 2, 4, 8, 8 valandos 17 minučių. Patenkinamai. Reikėtų pasistengti išmiegoti lyginį skaičių. Oro temperatūra 36 ir 6. Šiltas pietvakarių vėjas. Puiku. Vidaus temperatūra 36 ir 6. Tobulas sutapimas. Puiku. Kelkimės! Jasminai dar tenai auga. Keliamės! O kur gėlytės dingo? Kokias gėlytės? Jasminai! Ir mano draugės bitutės. Nėra čia jokių bitučių. Ir tu pati, ne bitutė. Kaip gaila. Buvo taip smagu skraidyti. Gerai. Gana skraidyti. Einam pas babūną, nes jau ir taip vėluojam atlikti mankštą. Taigi niekur nedings ta mankšta. Labas rytas, Talė. Labas rytas, foteliuk. Labas mano kilime. Labas paveikslai, sveiki. Meila, nėra reikalo sveikinti su visais savo daiktais. Jiegi negyvi. O iš kur tu žinai, kad jie negyvi? Jie neatsako. Tai, kad neatsako, tai dar nereiškia, kad jie nesupranta, kad jie tiesiog nemoka kalbėti. Taip nebūna. Einam pas babūną. Babūnai! Babūnai! Neveikia. Sugalvau. Baubūnai. Reikia kažko rimtesnio. Žinom. Nesuprantu, jūs kitai bijo kutulio. Kaip kutena. Kas čia? Ei, kodėl čia taip tamsu? Išleiskit, padėkit man, čia per daug tamsų yra. Šviesu dabar, per daug man skauda, man blogai. Ačiū. Bet tu nieko nematysi taip. Nieko nematysiu, dar geriau matysiu. O į mankštą ateisi? Ateisiu. Pats ateisi? Ateisiu pats. Gerai. Nieko aš nematysiu. Babūnas nieko nematys. Dar ir kaip. Yra sakoma, kad tamsu iš viso. Geriau matos. Babūnas nieko nematys. Ai! Kiekvieną rytą minčiukai daro mankštą. Kad jų kūnai ir galvelės pilnai pabustų ir būtų pasiruošę dar vienai nuostabiai. Ir rytą pradedam mankštą. Kūnas veikia ir galva. Pajudėkim nuo pėdų. Ir
diena pilna jėgų. Rankos kojos muša taktą, truputį suraukim kaktą. Sukam sanarius ir čiurnas, čiaukam ir pražiojam burnas. Padarykim tokį kaip laikroduką, su užpakaliukais į vieną pusę pasukam. Pasukam į kitą pusę. Kirmėlytės šliaužti gali, žuvis plaukt, bet ryp negali. Šoksim, trypsim, šokinėsim, mintise ir skrist galėsim. Mūsų kūnai viską gali. Traukim tinginius į šalį. Minčiukai pasportavo, nusiprausė, pavalgė košės su šilauogėm. Labai norėčiau, bet neliko. Po to išsiprausė ir išsivalė dantukus. O dabar kiekvienas užsiima savo darbeliais. Viskas. Atsibodo man. Man yra nuobodu. Ar jūs girdit, ką aš sakau? Man nuobodu. Ar girdit mane? Galvūnai, man yra nuobodu. Ir kėdė yra nuobodu, ir stalo yra nuobodu, ir man yra nuobodu. Jiems negali būti nuobodu. Jiems gali būti nuobodu. Negali, jie negyvi ir net neturi burnų, su kuriomis galėtų žiovauti. Bet kad viskas visą laiką yra taip pat. Ir knygos yra visą laik tos pačios, ir kolbos visą laik tas pačios. Viskas visą laik yra tas pat. Ir man yra nuobodu, ir kėdį nuobodu, ir knygom, ir tau, ir baubūnai yra nuobodu. Geriau pagalvojas, gal tu ir teisi. Baubūnai, baubūnai, mums yra nuobodu. Baubūnai. Man tai čia labai įdomu viskas. Labai. Babūnai, mums nuobodu. Kodėl? Nes nuobodu. Mums nuobodu. Nu tai dabar ir man nuobodu. Tai ką darom? O gal? Gal? Gal paklausim pono nieko? Pono nieko. Pono nieko. Ponas niekas, tai aš. Minčiukams karts nuo kartų prireikia mano pagalbos. Ir aš jiems mielai padėm. Pone niekai! Kas gi atsitiko? Mums čia taip. Mes bendrai. Pasidarėm, leidom laiką. Visko buvo. Viskas visko buvo. Ir po truputį atsirado nuobodu. Visi tie patys daiktai, tos pačios knygos mums atsibodo. Taip norėtųsi, kad kiekvieną dieną būtų bent kažkas šiek tiek naujo. Kad pasikeistų bent truputį, kad tik mes žinotume. Taip. Kas gi tai galėtų būti? Leiskit man pagalvoti. Gerai. Jau? Ne, ne, dar galvoju. Gerai. O gal jau? Va. Dabar? Dabar.
sugalvojau. Jums reikia tokio dalyko, kuris keistųsi taip nežymiai, kad tik jūs galėtumėte matyti. Gerai. Kuriuo jūs galėtumėte rūpintis. Gerai. Jums reikia augalo. Augalo? Bet augalas visai neįdomu. Jis iš vis... Palaukit. Nei kažką veikia, nei šneka, jis negyvas, jis iš vis nieko nedaro. Ir jo net negalima išgazdinti. Jūs taip galvojate? O gal nukeliaukime ir sužinokime, ar augalai tikrai neįdomu. Kur jūsų kepurėlis? Gerai, gerai, gerai. Kai minčiukams iškyla dideli klausimai, mes keliaujame susitikti su vaikais, kurie ir padeda surasti atsakymus į tuos labai svarbius klausimus. Įdomu, kokie bus vaikai. Aha, ir kur mes su jais nukeliausim. Ir dar labai įdomu, kokių klausimų užduosim. Žinau, paklausim, ar augalai gali jausti. Aha. Gerai. Nes jie tikrai nesivaizduos tokio klausimo ir nežinos, ką sakyti. Jungiam. Čia yra super turbo video kambarys. Iš kur jis atsirado, nežinau, jis visada čia buvo. Visada, kiek pamenu, minčiukai užsidėdavo kepurėlės ir atsidurdavo čia. Tada įjungdavo ekranus ir susisiekdavo su vaikais. Labas. Sveiki. Labas. Labas. Kažkaip tavęs neišgirdau. Labas, ar būtina reik? Ne, nebūtina. O koks tavo vardas? Nojus, supratau. Aš Maja. Maja, labai gražus vardas. Aš esu Kotryna. Kotryna? Geras, labai gražus vardas. Tu turi kokį augalą? Turiu, bet aš visų tai pušų turiu laukę. Žinai, kokią aš auginu palmę, ten kokosas auga toj palmėj. Oho, kokosą? Geras. Taip, turiu. Kaktusą. Kaktusą? Tai tas, kuris bado? Taip. O jeigu aš jį išgazdinčiau, jis gali jausti? Manau, kad gali. Maja, o kaip tu galvoji? Nu, aš kažkur žiūrėjau, kad grybai, jie kaip ir kalbas, tai gal ir gali jausti. Grybai gali kalbėti. O kokia kalba? Nu, jie neturi kaip kalbos, jie... Taip ir signalus persiunčia per šaknis. Oho, per šaknis? O kaip tu manai, augalai gali girdėti? Žinau, kad augalai girdi muziką, tai taip. Kas ką, tai gali, kad gali, bet ne visada, ne viską gali girdėti. Ir žinai, dar jie jaučia vėją. Jaučia vėją? O kaip? Taigi jis pučia ir... Jos taip lengia tada vadinas, kad jaučia. Tačiau augalai kartai gali girdėti dainą ir dar, žinot ką, garsus kai kuriuos gali girdėti augalai. Tai gal mes galėtume jiem ir padainuoti? Pabandysim, gal aš garsų dar biškį išskleisiu, nes šiaip ir garsus augalai girdi. Vaikai nukeliavo į botanikos sodą, kur yra daugybė augalų, apie 11 tūkstančių rūšių. Ir susitiko su augalų specialiste Rasa, kuri padės atsakyti į labai sudėtingus minčiukų klausimus. Ar žinot, kad jūs atvykot į Vilniaus universiteto botanikos sodą? Nu, taip. Taip, aš anksčiau žinodavau. Oi, kaip gerai. Ar žinai, kad tai yra labai didelė augalų ir gyvūnų karalystė? Taip, iš tikrųjų, čia galite rasti ir daug uogų, ir daug žiedų, ir daug įvairiausių augalų. Botanikos sode yra apie 11 tūkstančių pavadinimų augalų iš visų pasaulio kraštų. 11 tūkstančių iš viso pasaulio? Wow. Štai mes turime vienmečio augalo pavyzdį, kuris va įsikeroja šia po visą daržą ir vaikšto. Ir kaip galvojat, kaip jis čia atsirado mūsų darže. Tai dabar pradarykim. Padėsim man pradaryti? Pradarykim.
kur matai skylutę. O, pažiūrėkim, kas čia viduje to moliugėlio yra. Kokios mažos sėklytės. Jo viduje yra kas tokios? Sėklos. Sėklos. Ir ką galime padaryti iš tų sėklų? Pasodinti. O ko reikės tam augalui, kad jis auktų? Kaip galvoji? Vandens. Tai būtinai reikės palaistyti, galima pamirkyti sėklytę, nes dabar jinai ko gero išdžius, ar ne? Taip. Taip, tada dar ko reikės? Jeigu norėsit pasodinti žemės reikės, ar ne, ten jinai gaus visokių medžiagų tas augalas, taip, ir dar ko reikės jai? Gal pakankamai vietos? Nu ir vietos, ir ko gero reikės ko? Šilumos. Be abejo, buvo geriausia augalą augti, kai lietus lyja. Taip, bet tada gauna augalas ko? Vandenuko. O tai tie augalai gali girdėti, matyti ir jausti? Nu gal. Tai iš tikrųjų augalai, kaip ir žmonės, sakoma, kad girdi. Ir atliktas toksai labai įdomus eksperimentas, ar ne, pasodinta sėklytė augalo žirnis. Paimta žirnio sėklą ir paleido upelio garsą. Ir žiūri, kad tas iš vienos pusės upelio garsas, iš kitos pusės vėjo garsas. Ir žiūri, kad tas žirnis auga į tą pusę, kur upelio jis girdi garsus. O per... Šaknis gal jie gali susikalbėti. Taip, per šaknis, šaknų pagalba, lapuose yra gaminama daug visokių medžiagų, kurias mes užuodžiame, ar ne? Ir šitaip augalai kalbasi, kvapų pagalba, įvairių cheminių medžiagų pagalba, jie tarpusavį praneša apie kenkėjus. Tarkim, jeigu kažkoks kenkėjas užlipo ant lapo, ar ne? Ir jau šitas lapas pasakys kitam lapui, kad jau kenkėjas jį pagraužė. Štai va matome jau truputį pagraužti. O aš tai norėčiau, kad man kažkas praneštų apie kenkėjus. Tada augalai puola gaminti tokias cheminės medžiagas, kurios atbaido šiek tiek. Na, augalas pasidaro netoks skanus, jeigu kalbėsim tokią paprastą kalbą, ar ne? Tai va. Na, ką dar tie augalai gali daryti? Ar jie gali vaikščioti, kaip galvojate? Tai jie turi kojas tie augalai? Ne labai. Nu, gal su paukščių pagalba jų sėklos persikelia, tai kaip ir vaikščiai. Bet žinok. Sako, kad jie gali keliauti laiku. Ar jūs galėtumėt keliauti laiku 2000 metų, pavyzdžiui, į priekį arba 2000 metų atgal? Tik su laiko mašina. Tai va, mums reiktų laiko mašinos. O sako, kad augalai gali. Mokslininkai atrado 2000 metų senumo sėklytę ir iš jos išaugino palmę. Tai ta sėkla labai, labai, reiškia, yra gyvybinga, nes čia yra ir maisto medžiagų visokių, kad augalas greičiau išauktų. Kuo didesnė sėkla, tai ko gero ten daugiau yra visokių maisto medžiagų. Vėliau vaikams parodė plūdeną. Tai toks mažas augalėlis, kad vos matosi ant vaiko delno. Jums patiko kelionė? Minčiukai padėkojo vaikams už kelionę ir grįžo į palėpę. Ir matai galvūnai, visai nesvarbu, kad jie neturi nei ausų, nei burdom su kuriam žiovauti. Jie vis tiek visi gali susikalbėti ir bendrauti. Na taip. Truputėlį čia nepaskaičiau, bet aš vis tiek niekaip nesuprantu, kaip ta žirnis galėjo aukti į upę, jeigu jis net neturi ausų. Ir iš vis kaip jie bendrauja vieni su kitais. Taip, ir kas man yra įdomiausia, kad ji, pavyzdžiui, susišneka lapais. Lapas. O tada jie susišneka šaknimis. Lapas. O įdomiausia yra dar tai, kad jie viens kitam praneša apie kenkėjus. Man yra blogai. Gerai, ateinu į pagalbą. Ateinu į pagalbą, bėkite visi. Man į užpakalį kandą kurvina. Kur jūs? Gaila, kad tokį neturim. Minčiukai, ar dabar galvojate, kad augalai yra įdomu? Taip. Ar norėtumėte tokį turėti? Tada pasižiūrėkite savo už nugarų. 1, 2, 3. Čia. Taip. Šitas man. Aš šitą. Šitą. Akivai.
akivaizdu, kad šito augalo gerai galėsiu pasirūpinti tik aš. Oro temperatūra tinkama. Drėgmės laipsnis tinkamas. Saulės spindulių kritimo kampas tinkamas. Ha! Išsigandai? Ne. Ir labai gerai, kad neįsigandai, nes tu nesi bailys. Ir aš nesu bailys. Mes abudu nesame bailiai. Daug penkis. Au, kodėl? Labas, gražuolė. Dabar mes tau surasim vietą kambaryje. Gal čia? Po lempą. Bet ne tada aš tau trukdysiu, kai piešiu. Čia. Bet aš noriu tave visą laiką matyti, o kai gulėsiu lovelį, tai nematysiu. Čia. Puiku. Supratau tave. Dabar tu mane gazdini, ne? Aš supratau tave. Tu gali būti ramus. Aš tau užtikrinsiu pačias tinkamiausias sąlygas gyventi. Matai, aš esu galvūnas. Gal net pats galvočiausias galvūnas, kokį tik tu žinai. Aš jaučiu, kad ir tu esi toksai galvotas. Nu šiol aš tau kiekvieną vakarą skaitysiu. Mano vardas yra Meila. Čia yra mano kambarys, čia yra mano stalas, mano lovytė, mano paveikslai. Nuo ko norėtum pradėti? Fizika, matematika, geografija, gamtos enciklopedija. Tau turėtų būti aktualu. Fotosintezė. Truputį įsigandai. Truputį. Aš labai mėgstu svajoti ir mėgstu labai įsivaizduoti ir vaizduoti. O tu mėgsti svajoti? Turbūt nieko kito ir nedarai. Tik svajoji. Gali sėdėti savo vazonėlyje kambaryje, o įsivaizduoti, kad esi. Bet kur pasaulyje? Gali įsivaizduoti, kad šoki, dainuoji, žokinėji. Įsigandai, nemeluok. Aš prie tavęs prigulsiu ir mes galim kartu pasvajoti. Gerai? Minčiukai visą dieną savo augaliukams pasakojo, skaitė ir rodė eksperimentus. Čia vat yra mano tirpalai. Čia vat yra rūkštinis tirpalas, tai su jo geriau atsargiau, nes jis gali viską išgriaužti. Oi, jau sutemo? Tikrai, kaip greit diena praėjo. A, jau vakaras, reikia eiti praustis ir valyti dantis. Žinai, aš ir tau išvalysiu dantis. Babūnai, augalai neturi dantų. Kaip tai neturi, tai su kuo jis kandžiojasi? Aš greitai grįšiu. Žinai, jis gal pats neturi dantų, o tu turi aštriausius dantis, tu turi geriausius dantis, tu turi va tokius dantis. Gerai, aš einu dabar valytis dantų ir tada aš tau užvalysiu, tik niekam nesakyk. Abas nakties augalė. Tu rytoj pasiruošk. Mes padarysim daug, daug eksperimentų. Aš tai visą laiką svajoju, užsimerkusi, kol užmiegu. Ir tada mano svajonės tęsiasi sapnuose. Tau irgi siūlau pabandyti. Labanaktis, mano geriausia draugė. Žinok, aš tave tikrai priimčiau į lovą, bet mes tiesiog apsidigliuosim. Todėl geriau miegok čia ir palauk, nes rytoj mes pabaubėsim.
Labanakt. Nu, paskutinis čia prieš miegą. Jokaujugi. Minčiukai miega. Buvo labai įdomi ir linksma diena. Kiekvienas gavo paugaliuką, kuriuo dabar reikės rūpintis. O kai turi kuo rūpintis, niekada nebūna nuobodu.